Jau ir taip. Jala, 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 jala. Jala, jala. Robertai, žinokit, pradėjote iš karto nuo to, ką norėjau anksčiau paklausti. Kas čia per jala ir iš kur jis atsirado, nes jau mitais ir legendom apipinta šitą frazę. Jala tai atsirado nuo Izraelio laikų. Šiaip tenai vienas kitas žaidėjas, toks paraginimas, jala, jala, jala. Tai lyg šiol dar atsimenu, tai būna dar per treniruotės, per varžybas tas išsprūsta. Aš sakyčiau, ne tik per treniruotės ar varžybas, aš girdėjau, pavyzdžiui, netgi rinktinės rūbinėse, jala, jala, jala. Jau galvoju, čia, kas čia jau tarptautinis žodis jau ir Lietuvoje pritapęs. Tai gal čia nuo manęs kas nors padarė kopį pastą. Jau nurypina, ar ne? Jo. Klausykit, puikiai atrodot, ką tik po treniruotės, kaip sekasi dabar grįžti ritmą, praeitą savaitgalį kažkaip biški skaudžiai nudegėt 10 įvarčių, čia treneris eksperimentavo, jūs į vartus pastatė, ar kokia buvo situacija? Ne, tiesiog pirmą kėlinį pabaigėm 1-1, čia kur vyresnė žaidė, o paskui iki 60-os vieną sudėtimą, paskui paleido, tai ir šiaip treneris jau prieš varžybas pasakė, kad nu, neakcentuojamas dabar duos visiems pasižaist. Draugiškas ir yra tam, kad išbandyti tam tikras schemas naujų žaidėjų, duoti jaunimui pasireikšti, kuris paskui galbūt bus traukiamas prie pagrindinės komandos. Tai į tą mes neatsižvelgiam, žiūrėsim vis tiek, už draugiškas nieks taškų neduoda, tai mes į tai neakcentuojam labai. Supratau, kaip šiaip forma, ar reikėjo laiko, vat, pavyzdžiui, grįžt dabar į tą ritmą, jau taip pagautą vaibelį? Jo, reikėjo, iš tikrųjų labai daug gavosi tų atostogų, nes čempionatas ganėtinai anksti pasibaigė, plus visas šitas reikalas su karantinais, tai ribojimas, dažniausiai tuos 2 mėnesius galima pasakyti ir praleidyti namuose, va čia tarp 4 sienų su šeima. Kadangi neseniai dar gimęs vaikas, mažas kūdikis pas mumis, tai žino, tokia biški galva. Nebuvo kuris įliet, trūko treniruočio, atrodo, čia kas iš to išeini, čia po savo kaimelį palakstai, bet trūko man to. Klausykit, gimė vaikas, kiek dabar vaikų metų? Tai dabar va, gruodžio 19 buvo metai. Tai jau metai. Jo, metai ir vienas, kiek čia jau beveik, 1 mėnuo. Bet ramus vaikas leidžia palsėti. Aš va kalbėjau su Skerla neseniai, tai sakė, pavyzdžiui, prisiminė Škotijos laikus, kai, sako, buvo dukrytė ir ten, sako, reikia ruoštis rungtynėms, sako, negaliu užmigti, nes vaikas šalia nerimsta. Nu, kai turiu su kuo palyginti, tarkim, su pirmąja, su dukra, tai šitas ramesnis, nei tėva. tai duoda pamėgoti, šiaip ramus vaikas. Supratau, viskas tvarkoj. Žiūrėkit, aš dar prieš pradedant mum dypinti, ar ne, esu nekartą netyčia, netgi dar prieš futbolą. Žiūrėkit, aš susipažinau su jumis beveik tuo pačiu metu, kaip pamačiau su Instagramą. Man turbūt nėra jokingesnio video už jūsų vežimą dukrytės į darželį per Valentino dieną. Čia dar Marijampolė buvo? Taip. Kaip jūs žiūrite į socialinę mediją? Kam jūs ją naudojate? Ar tai yra labiau toks bairio forma, ar tai yra kažkoksai savi refleksija? Aš daugiau savęs galbūt išreiškimas yra, kadangi aš toks esu linksmas žmogus, tai būna kartais tokio susukau keletą ir juokingesnių video, kur galėčiau save parodyti galbūt iš kitos pusės. Iš tikrųjų, kas mane žino ir pažįsta, tai aš linksmas žmogus. Tai man ta socialinė medija iš tikrųjų kažkiek savęs saviraiškia. O šiaip dar, kalbant apie Instagramą, aš dar atsimenu, buvo ir įkėlėt video, kai Maksas iš Šiaulių buvo surepavęs tokią dainą, tai ir pakėlė nuotaiką, bet taip pasakysiu iš savo pusės, kad praėjusiais metais visgi ne jūsų, tiksliau ne tavo, Robertai, geriausias išstojimas buvo iš Bangos komandos, o Igno Driomovo, kai iš Rush Hour padarė tų aktorių kaip tokį atvaizdą Jackie Chan'o ir to Tuckerio ir padarė, kai va taip stovėjo Shogo Yoshikawa su Renato Matosu. Tai čia iš tikrųjų, nu, gal pripažinsit, kad čia, nu, turbūt praėjusiais metais, tai... Čia stipriau driostelėjo šituo reikalu. Gerai, tai gal dabar vis tiek čia taip smagumais, bet truputėlį reikia ir apie futbolą pakalbėti, tai mane va toks dalykas domina, pats esate kilęs iš Ukmergės ir iš tikrųjų iš ten yra tikrai nemažai gerų futbolininkų, broliai Aliošiai, jūs, Donatas Navikas,
Ovidijus Verbickas, bet nu, vat, per pastaruosius tai 5 metus kažkaip neišauga tokio žinomesnio žaidėjo, tai vat, kas būtent buvo prieš tuos 2 dešimtmečius 15 metų, kad, sakykime, būtent Ukmergėjai pamatus gavęs jaunimas, sakykime, buvo ten tie konkurencingas, kad išvyko po to į kitus klubus na, ir tapo tikrai gerai žaidėjais. Nu, tarkim, mano atveju, tai Vienybės laikai jau buvo kaip ir pasibaigę, ten jau Vienybė žaisdavo, dar man teko pirmoji lygoje už ją sužaist, bet čia į antroji lygoje ten pagrindė ir kaip prieš tai minėjau žurnalistui, kad nėra, ir dabar jaunimui nėra vyrų komandos, kurioje galėtų, nu, jie vėliau atsiskleis, dažniausiai tas jaunimas ten ir uždusta, kas kur tarp savo tų vaikų futbole. O mano atžvilgiu tai ir Vienybės laikai jau buvo kaip ir pasibaigę ir treneris pasiūlė tuo metu Vėtra darė stovyklą, rinko naują sportinę klasę ir ten iš tam tiek didelio kiekio žmonių patekau ir pasilikau tenai Vėtrai. Tai va, Navikas, jisai šiek tiek vyresnis, tai jisai jo per Vienybės laikus dar išėjo. Broliai Elijošiai, sunku man pasakyti, aš tiksliai nežinau, o Verbė ir jisai treniravosi Vilniuje pas Vilniuje pas trenerį. Tai, o dar klausimas, ar suspurdėsite už Spartaką baigęs karjerą trečioje lygoje? Būtume tikrai toks solidus papildymas, nes pačiam ne kartą teko žaisti, kažkaip gal ir norėtųsi pabandyti prasimes prieš jūs kamalį ir pažiūrėti, ar apibėgsiu ar ne. Šitam vienam iš Spartako vadovų Benui esu pažadėjęs, kad dar padarytų man maikutę ir aš bandysiu gal dar kada sustartuoti Spartaką, bet čianai jau kadangi pasikeitė mano šiek tiek gyvenamą vietą ir dabar arčiau jūros, tai jau ir plikius akvoną labai kabina, tai nežinau, dabar turės 2 komandėlės, kuris geresnį kontaktą. O per savo gyvenimą turėjot geresnių sporto direktorių, negu susidūrėt su geresniais sporto direktoriais, negu Česlovas Kavarza iš Sakvonas? Ne, Česlovas Kavarza yra talentas. Jisai žino, kaip palepinti savo žaidėjus, ar po laimėtų, ar po pralaimėtų varžybų. Gerai, dar vienas dalykas taip pat mane labai... Pala, aš dar noriu įsiterpti dėl plikius akvonos komandos, dėl futsalo. Klausykit, ką reiškia šitą komandą jums, nes esu matęs, kad, pavyzdžiui, po kažkurių rungtynių įsikėlėt ir į Facebooką nuotraukas su kraujuotais kelienais ir vis tiek laimingas ten žaidžia toliau. Kas čia per simpatija šitam klubui? Nežinau, tiesiog kai dar žaidžiau už Atlantą, tai susipažinau su Česlovu Kavarza ir kadangi grįždavau po sezono į Klaipėdą, tai mane Česka ir užkabino, sako, aš tau nieko neieškai, kitos komandos tau jau kontraktas pasiūlytas, tai aš nieko daugiau ir neieškojau, jau kur Česka sakė. Ir šiaip smagu tenai prieš sezoną pasiluošti, šiek tiek emocijų įsikrauti, labai faina, tik tai aišku dabar, va, kai viskas buvo uždaryta, nebuvo net ir ten, kur išsireikti. O klausykit apie tą patį futsalą. Mat, man įdomu iš jūsų perspektyvos jau žiūrint, iš tokios namačiusio žaidėjo tik šilto šalto. Kas jums yra futsalas? Kas jums yra salės futbolas? Man tai visi vyresni sakė, vežai, tai ne tavo futsalas. Sako, tau tik tai bėgt reikia. Sako, tu neik ir negadink to futsalą. Bet šiaip dabar, nu, iš tikrųjų tas futsalas galbūt ir ateinantis šitas čempionatas. Yra toks pagyvėjimas ir iš tikrųjų tų komandų, kuriasi noriai dalyvauja varžybose ir miesto pirmenybės, iš tikrųjų toks smagus žaidimas ir mane jis taip pat kabina. Kad ir šimet realiai pažiūrėjus ir Lukša, ir Karčiamarskas va prisijungė sportinio, ta vadinkim sportinio, didžiojo futbolo. Tarp kitko dar Labukas iš Sakonos ir paimtas. O. Tai žiūrėkit, jūs kaip Mižigurskis turi savo komandą mėgėjų lygoj, tai tuoj susirinks. Tuoj agentaut pradėsim. Liuks, Karoli, jo, tai jo, aš man vėlgi irgi, galbūt yra, čia manau, visokių klausytojų, kuriems vienokie ir kitokie dalykai įdomus ir galbūt jaunesnė karta
nelabai žino to precedento, kuris ir turi šiokią tokią paralelę su koronavirusu, gal gali taip papasakot, kas nutiko tais 2006 metais prieš skrydį į Airiją, kaip tenai, ten kiek pamenu, berods 7 ar 8 žaidėjai negalėjo skristi dėl apsinuodijimo ir, na, apskritai, kas gal pamenat, kas tuo metu komandų idėjos, kaip ten sekėsi tą sąstatą surinkti ir nuskristi ir sužaisti su Šelburnu. Jo, tenai mūsų užklupo, kiek pamenu, salmoneliozė buvo. Ar kažkas tai tokio, nes išguldė šešis žaidėjus ir nežinau, nu, teko ir pačiam sustartuoti tenai Šelburne, bet prisirinkom kortelį ten berods 3 ar 2 net gavom raudoną. Tai tokia ir patirtis iš tikrųjų, bet jo, nuvykom nepilnos ten sudėties, nes išguldėm. O dar kalbant apskritai apie tą laikotarpį Vėtroje, teko garbė sužaisti ir prieš Blackburną ir Fulhamą, buvo tikrai jaunas žaidėjas, gal neklausiu, kaip koks būtent ten tų žaidėjų lygis, nesavaime suprantama, bet apskritai, na, pirmą kartą išvykote turbūt į Angliją sužaisti tokiuose stadionuose prieš tokius varžovus, kas galbūt tada jūs labiausiai nustebino, šokiravo, ką geriausiai prisimenat? Aišku, jaunam žaidėjai, tai jau vien jau su anglų Premier lygos komandom susidurti jau buvo šistas, kai tenai nuvažiuoji ir pamatai tos stadionus, fanus, kurie skanduoja, tai aišku, tos kojelės šiek tiek drebėjo, bet su Blackburnu aš išėjau ten gal 20 minučių ar 30 ir dar gale turėjau progą iš tango pataikiau Friedelį, o su Blackburnu tai ir gan neblogai priešinomės, berods tenai po pirmo kėlinio lygiosios buvo ir tada tokia traumelę gavau ir tai va, aš su Blackburnu išvykau į lygiom sulošęs, tai aš pamenu, dar pats buvau tose rungtynėse ir tose ir labai gerai atsimenu, kai net ne visi galėjo tilpti ir sėdėjo tarpę tarp tribūnų ant žolės. Nu, ir ar kažko galima palyginti tą atmosferą, kai tarkim Sūduva žaidė Europos lygoje, ar kažko buvo toks ažiotažas panašus ar ne? Nu, žinot, tenai vis tiek ten, jūs turite omeny, kai čia žaidėm su... Jo, nu, ar galima, ar čia taip panašus toks susidomėjimo kalibras buvo, ar kai Premier lygos klubai atvažiavo, gal dar didesnis ažiotažas buvo? Ne, manau panašus tikrai, nes marijampoliečiai ir myli futbolą, tai matėt, kas paskutinėse rungtynėse dėjosi Europos lygiai su komandom, tai nu, iš tikrųjų panašus. Tada pasijauti tikrų futbolistų. Nu ir dar aišku, turbūt reiktų pereiti prie Kruojos temos, čia Būrino ir panašiai, galbūt taip į tas detales nesivelsime, bet koks galbūt jums yra toks pats keiščiausias jo paprotys, ar kai jis su rožančiumi aplink apširinėjančius žaidėjus vaikšto, nu ten, ar tenai su maistu, tenai, nu gal čia papasakos Jaroslavas, bet apskritai, nu vat, kas tokio labiausiai jūs jame nustebino? Apskritai treneris yra prietaringas ir tarkim varžybų dieną jisai skolinasi pinigus, ką nors jeigu sustojom degalinę, jis savų nemoka. Ir paskui atiduoda, jis tavęs pasiskolina, jis paskui atiduoda. Aišku, tada prieš varžybas, kur jūs minėjot, kad kai darai tempimo pratimus, jis eina ratu vieną pusę, į kitą apsisukas tą rožančių, ten kažką murmo savo kalba, ten, kai sakom, šamanizmų įsiminėjo. Tai aš nematau nieko blogo, žmogus vadinasi tiki kažko ir tai jam padeda. O jisai buvo Sūduvoje, jį pamatėte iš kitos pusės ar jis nuo to tarpsnio pakruoja nepasikeitė nieko? Ne, nepasikeitė. Šiek tiek gal, aš galiu pasakyti, kad su laiku šiek tiek jisai tapo nebe toks, kaip čia įsireikšti. Nebe toks griežtas galbūt, matai. Nes Sūduvos tai būdavo labai, labai griežta ranka. O su metais Sūduvoj šiek tiek jis atleisdavo po truputį, bet iki tam tikros ribos. Žiūrėkit, dar buvo tokia legenda, gandai, kad tarkim, kai komanda pietaudavo, ar ne, kartu išvykose kažkur tais, žaidėjai į salę eidavo su kuprinėm. Kodėl?
Nežinau, čia šito. Ta, dar pakartokit. Žodžiu, buvo taip, kad kai būdavo, tarkim, išvykos rungtynės arba Europos lygoje, arba, tarkim, šiaip pat lokaliose vietose, žaidėjai į pietaut eidavo su kuprinėm. Ar atsimenat, kodėl? Ne, tiesą pasakys, nes dažniausiai, jeigu ten, jeigu eidavom su kuprinėm, tai nes iš karto po pietų važiuodavom į stadioną arba dar, bet aš to negaliu nieko pasakyti. Aš kalbėjau su vienu buvusiu suduviečiu ir jisai pasakojo, kad čia Burinas, pavyzdžiui, buvo ne tik prieš, nu, vadinkim taip, ne tik žiūrėjo tam tikrus prietarus, bet jisai, pavyzdžiui, neleisdavo žaidėjams labai daug dalykų. Pavyzdžiui, neleisdavo padažų valgyti ar ne su maistu, neleisdavo cukraus per daug ir neleisdavo, pavyzdžiui, gazuotų gėrimų gerti. Taip. Ir sako, kad ateidavom valgyti ir šalia būdavo šaldytuvėlis su kola arba spraito, sako, čia Burinas tik nusisuka ir visi kuprinės pradėjo krauti gėrimus. Nu, gal kiti taip ir darydavo, iš tikrųjų, nu, aš to kažkaip tai nepastebėjau. Bet, ką jūs sakot, jo, apie padažus, tai iš vis būdavau uždrausta, nes tiek ir Marijampoliai po treniruočių visuomet gaudavom valgyti, tai jokių padažų, jokių kečupų, jokių majonezų, tai, kaip sakot, jokio gazuoto vandens, jokių limonadų. Tai tas jo. Jisai sakydavo, geriau tada ne limonado, o alaus stiklinę atsigerti. O kaip, pavyzdžiui, čia Burinas kaip žmogus jums įsiminė? Grinai kaip žmogus? Aš nežinau, jisai iš tikrųjų mano tie kitų atžvilgių, nu jisai šeimos žmogus, jeigu ta prasme kažkokios bėdus šeimoj, jis visuomet sakydavo, arba matydavo, kad žmogus galbūt jo mintis kažkur kitur, jis prieidavo, paklausdavo, kas yra pirma, gal šeimoj kažkas neblogai, gal tau reikia duoti poilsio, ar ten kažką tai padėti gal kažkuo. Tai. Mhm. Tai tas jo, jisai, ir jam jisai pats visur akcentuodavo, kad nu, šeima pirmoji vietoj, antroji vietoj komanda, nes komandoje esame broliai mes visi ir siekiam bendro tikslo visi čia nai susirinkę, kas rūbiniai yra. Tiek personalas, tiek treneriai, tiek žaidėjai, tiek kas supa tą klubą. Aš kaip suprantu, turbūt ryškiausias, aišku, Suduvoj karjeros momentas, kalbant apie įvartį, buvo tas tikslus smūgis į Sijono vartus, kai susistabdėt kamulį prie tos šoninės linijos, ar iškart žinojot, kad prasimėsite jį kaip Beilas per varžovą, ar, nu, ar spontaniškai tas gavosi? Aišku, ten niekad negalvoju, kad ten pradėsi žangliruoti. Plius ne mano stiliui ten žangliruoti ir vedžiuoti su kamuoliu. Tiesiog pamačiau jau, kad jau žaidėjas tasai toksai šiek tiek jau nuvargęs, tai aš neseniai išleistas į aikštę buvau, tai tiek ir beliko, priėmiau tokį sprendimą, prasimečiau ir apibėgau, kaip sakom, kaip Beilas. Robertai, apie tą įvartį. Kai mušėt įvartį, ant nugaros iš kažkur iššoko Ramonas, jisai masikavo ranką, jis bėgat prie Sijono fanų švest ir sklinda gandai, kad labai daug visokiausių daiktų jūsų pusės skrido. Ar matėt, kuom Sijono fanai jūs pasitiko? Jo, ten, bet nebuvo, kadangi Sijonas žaidė Ženevoje, tai neprisirinko ten stadionas, nes jie kitam stadione žaidė visą. Mhm. Bet Europos lygoje žaidė Ženevoje ir neprisirinko ten baisiai daug jų. Tai jo, kai įmušiau įvartį, nes šalia vartai buvo ir tų fano tribuna, tai tenai keletą ir skrėjo daiktų, bet Ramčikas užstoja savo kūną, užšokęs man ant nugaros. Dar aš apie Sijoną dar pratesiu. Buvo gandu, kad važiavot į Sijoną realiai tiesiog su vienais paradiniais treningais. Nieko neturėjo daugiau su savim pasiėmę. Ir pavyzdžiui, po tų pačių rungtynė nusprendėt nueiti pasižiūrėti į senamestį, pasižmonėt. Ir paskui supratėt, kad neturit jokių džinsų, jokių striukių ir panašiai. Kaip sukotės iš tos padėties? Visų pirma, patyrę žaidėjai visuomet įsimeta šortus. Džinsinių šortukus arba maikutė. Tai kai kurie buvo su reikiamą aprangą, kai kurie buvo su Suduvos treningais. Tai aš buvau tarptų, kur prie patyrusi. Taip. Nes sakant, vienu žingsniu į priekį jau būtų numačius. Teisingai, nes aš, pavyzdžiui, girdėjau tą tokį momentą, kad Šivirliu gaėjo pas Stafo narius ir prašė džemperio, kad paskui kažkas. Ir dar galbūt norėčiau grįžti į tą pačią pradžią, į tą seriją su
Saligorsko Šaktiorų. Ar pačiam Robertui yra tekę žaisti daug tokių rungtynių, kai, na, aš kalbu apie pirmas rungtynės, ten aš kiek pamenu, tai iš esmės žaidimas beveik vyko į vienus vartus ir varžovai turėjo labai labai daug progų. Tai gal atmetus tas rungtynės su Apoeliu išvykoje, ar buvo dar tokių rungtynių, kur vat, taip komanda pultų, bet vis tik rungtynės ir pasibaigtų 0-0? Na jo, kaip minėjot, bet aš manau, kad mes didesnį spaudimą su Apoeliu patyrėm tenai, negu su Šaktioru. Šaktioras, galima sakyti, jie daugiau tai primityviai ten žaidė, nu, tais ilgais bandydami, o Apoelis daugiau ant žemės, tai mums buvo sunkiau ir plius, jie įmušė ganėtinai anksti tą įvartį, kuris, jeigu dar būtų įmušę dar vieną, jau viskas palaidėtų mumis. Tai teko būti labai susikoncentravus ir, aišku, kardumas ten Europoje lygoje stebuklus išdarinėjo. O šiaip, Robertai, taip iš šono, ar taip patikėtumėte, jei pasakytų kažkas prieš rungtynės, kad Sicilija per pirmą kėlinį įmuš 3 įvarčius? Čia, aišku, aš nekvestionuoju žaidėjo meistriškumo, nes jis po to vis tiek išvyko į Olandijos antrą lygą, po to berod žaidžia tam Čekijos čempionate, ar žaidė dabar nežiūrėjau, bet na, vis tiek jūs jį matėte anksčiau ir būdavo ir kalbos apyna, ne pačios geriausios, visokių buvo apibūdinimų, tai ar vat, kiek tas vat, šokiravo kaip komandos draugus? Mūsų tai, aišku, mes buvom, kaip jūs ir sakot, šokiruoti, nes matom, kaip ir treniruotis. Aišku, jisai jį tenai žiūrovai galbūt nurašydavo, bet jis nebuvo tikrai blogas žaidėjas. Galbūt tiesiog kiekvienas žaidėjas turi susirast savo reikiamą komandą arba trenerį, kuris patikėtų. Žmogus šiandien papuolė į Lietuvą, galbūt keletą varžybų neįmušė įvarčių, žinot, polėjai yra svarbiausia mušti įvarčius, neįmušė šiek tiek kerta per psichologiją ir prašau, galiausiai jisai išovė pačiu reikiamiausiu metu, tai valio, ten paskui Sicilija Kiprė sutiko kaip dieva, ten jį ten iš visų pusių tik jį vieną ir fotkino, ten prieš jį turbūt buvo viskas pastatyta, visa komanda, kad ten didžiausia žvaigždė, tai prašau, žmogus sulošė savo galbūt gyvenimo varžybas. Kolega Karolis užsiminė apie Saligorską, aš norėčiau šiek tiek plačiau pakalbėti apie kelionę. Kelionė buvo labai sudėtinga ir užtruko kažkodėl. Kodėl užtruko kelionė į išvyką? Nes priekyje vadovaujantis žmogus nurodė ne į tą pusę. Tai mes Baltarusijai, nežinau, gal 100 km važiavom ne į tą pusę. Kol paskui susiprato, kad nu, reikia suktis atgal ir važiuoti. Galiausiai nuvažiavom į Soligorską, o tenai vis tiek toksai posovietinis miestas. Ir viešbutis tas toksai senesnis, tai vienu žodžiu, tik tai dviejose kambariuose yra karštas vanduo. Tai turėjo eilė vakare prieš miegą, ateinam į tuos du kambarius ir laukiam, kol įsijungiam televizorių kas, kol nusiprausia. Ir ta paskui maistas, aišku, nedžiuginantis buvo. Nu, bet viską lėmė galutinis rezultatas. Tai jo. Daug neatsigrėžiam. Maistas nedžiugino, gal atsimenat steiką? Kokį jums steiką atnešė? Steikas buvo toksai karbonadas. Karbonadas žyvesėlėse. Nes mūsų, kadangi maistą užsako Nerijus yra Marijampolis, nu, medikas, nu kaip čia. Taip. Tai jisai buvo atsakingas už maisto parinkimą. Ir dažniausiai prieš varžybas mes valgydavom, nu, steikus. Ir bet tenai buvo baltarusiškas steikas. Žiūvėsėlis. Jo, karbonadas žiūvėsėlis. A, ir dar galbūt, žinoma, buvo tas atsakomasis mačas ir tenai ėjo visokios kalbos, kad jeigu Sūduva nebūtų patekusi tolyn, būtų buvus prasta situacija, gal galit kažkaip plačiau apie tai pasakyti, ar iš tikrųjų buvo taip, kaip kalbama, ar čia galbūt tik tokia motivacija, gal papildoma žaidėjams? Nežinau iš tikrųjų, kiek tai buvo tikra, bet mūsų tuo metinis kapitonas Algis Jankauskas, kuris tuo metu šnekėjo su Murauskiu, jisai įsiminė, jeigu nepraeinam,
kad klubas gali kitais metais ir nebūti, arba bus labai mažinami atlyginimai ir taip toliau. Tai va, tai galima sakyti, kaip paskui sakė Algis Jankauskas, atgaivino Sūduvą. Na ir galbūt dar, žinoma, galim irgi paliesti Sūduvą iš kitos perspektyvos. Praėjusiais metais ten atvykote jau kaip varžovas ir vienas tas atvykimas toks buvo, toks kaip čia pasakyti, toks kontroversiškas. Ar labai ėmėte į galvą tų, na, sakykime, Sūduvos sirgalių, kai kuriuos ten išsireiškimus, nes bent jau anksčiau, kai tekdavo ten nuvažiuoti ar komentuoti, tai būdavo ten tokie sirgaliai, kur, pavyzdžiui, visą laiką varydavo ant Papšio skiauterės, pavyzdžiui. Na, ten būdavo tokių, tai vat pats, ar labai ėmėte į galvą, ar skaudu buvo, ar ne? Ne. Iš tikrųjų, neėmėjau ir mane kaip tik motivavo tas visas spygimas, rėkimas ir aš dar kažkurią momentę atsisukau į tribūnos iškėlęs nykštį, beros ar kumštį, rodau dar daugiau emocijos. Futbolas yra emocionalus žaidimas ir kartais, nu, žinom, kad Lietuvoje tų stadionų neusipildo ir retkarčiai žaidė atrodo tyloje, nieks jokių emocijų, tai čia na, geriausias pavyzdys, kur tu pasisemi ir pats emocijų ir tave užveda. O tos kalbos, nu žinot, marijampoliečiai jie palaiko savo komandą, aš jau nebe tos komandos narys, tai ir plus jie nematė galbūt visiškai to pilno epizodo, gal tik tai po to, kai buvo paviešinti tam tikri video internete, sulaukiau daug atsiprašymo žinučių, kad nu, nebuvo mes teisus, bet nu... Aš per daug neėmiau, tai gal iš tikrųjų. Dar vieną kartą kažkaip irgi berods nelabai ten, kaip jie taip galima įsireikšti, turėjau ką veikti, gal ten gaminau antrai pusę įvalgyti ar kažką ir buvau įsijungęs Aleksandro Aksionovo tą tokį pokalbį su Ukrainos žurnalistu. Taip ten gal pažodžiui nepacituosiu, jis taip sakė, kad A lygos mastu Vėžiavičius yra legendinis žaidėjas, bet dar ką pasakė, kad būtent jūs, kartais o ne Tomas Tamošauskas, geriau užveda komandą. Nu, aš įsivaizduoju, kad ne visada sakote tą jela, bet ką kartais vat, pasakot komandai, kad vat, būtent, aš nežinau, ar jau buvęs gal komandos draugas taip šiltai atsiliepė apie jūs. Aš nežinau, aš visuomet, tarkim, nu, pas mumis daug ir jaunų žaidėjų, kurie yra dar neragavę tos lygos, kai tarkim praeitais metais, tai jaunesnius tengiasi nuraminti ir paprotinti, kad čia tik tai žaidimas ir viena klaida tikrai nesugriauna. Tiesiog tu turi stengtis nebekartuoti savo buvusios klaidos. Ir tiesiog pasakai jaunimui, žinai, kai vienam gali suriekti, kitam galbūt kitokį prieimą, nes žinai, kad kitas, ant kito suriekus jisai iš vis sužlugti gali. Tai kiekvienam stengiasi prie kiekvieno prieiti, pamotyvuot, pasakyti ir treneris galbūt bendrai sako visiems, aš stengiuosi prie tam tikrų žmonių prieiti ir pasakyti, aišku, ir Padaigis, kuris ir matęs tos lygos, tai mes biškiai vyresni žaidėjai galbūt turim tam tikrą žodį komandoje ir stengiamės užmotyvuot kažkaip tos jaunų žaidėjus. O gal savo iš karjeros gal pamenat kažkokį tokį labiausiai motivuojantį futbolininką, na, gal iš ankstesnių klubų, kur vat, paliko kažkokį kaip autoritetas buvo vienu metu kažkada? Kai sakom, mano kumyras tai yra Francesco Totis. Nežinau, nu, imponavo nuo senų laikų jisai man ir kaip pats, ir kaip futbolininkas, galbūt ne tos pačios pozicijos, bet apskritai. Sekiau jį ir buvo labai gaila, kai jisai pabaigė karjerą savo. Ir jo vardus savo šunį pavadinau. Tai nu, iš tikrųjų, žmogus tam tikrą palikęs žymę galvoje. Tai kalbant apie tuos vardus ir šunis, tai man atrodo ir Tomas Salamanavičius, jei neklystų, yra točių vadinamas. Jei aš neklystų, jo, tai čia visai įdomu. Ir dar galbūt kalbant apie šį bangos pasiruošimą, tai prieš kiek laiko pradėjote ir apskritai, ar kaip čia skaičiau ir Šešogo Jošikava jau prisijungė, tai keliese pradėjote pasiruošimą ir kaip jau, na, po truputį jau kiek žaidėjo daug prisijungė prie komandos? Pradėjome sausio ketvirtą susirinkom, tai va, jau kiek jau čia trečią savaitę ryt varžybos su Džiugu.
Aišku, pirmą savaitę visai gerai, produktyviai, kadangi įėjimas, negali duoti kažkokių didelių krūvių, tiesiog įėjimas į ciklą. Antrą savaitę, aišku, koregavo planus, nes užklupo šalčiai ir sniegas didžiulis, kaip ir dabar visas tas atodrėkis, tai aišku, kadangi, kai žinot, Gargžduose nėra dengto kažkokio maniežo, ar ten važinėt kažkur į Klaipėdą ir neturi, tai tenka taikytis ir treneris Tomas vis bando kažkokius, tai tam tikrus pratimus, galbūt į salės nueinam su fizinio parengimo treneriu, padirbam, tai bandom suktis iš tokios padėties. O dabar susikomplektavę, aišku, laukiame Šogovo grįžo, laukiame dar, kol ukrainietis pasijungs į Jurką. Kažką dar ir sakė, kitą savaitę turėtų dar atvažiuoti peržiūrą keletą žaidėjų. Šiuo metu yra dar keletą žaidėjų peržiūrose, tai taip komplektuojamės po truputį. Nu ir dar taip truputėlį nukrypsiu, skaičiau ne taip seniai jūsų interviu, tikrai toks išsamus ir sakėte, kad norite būti kaip ir sporto direktorium ir padėlioti parašus. Tai ar buvo karjeroje nors vienas toks parašas, dėl kurio gailėjotės padėję, o dėl kurio labiausiai apsidžiaugėt? Ne, kad gailėtis tikrai nesigailėjau, o džiaugiuosi visais parašais, kur uždėjau, nemanau, kad kažkokių buvo klaidų. Jeigu ir buvo, tai jau nebesužinosim. Jo, Robert, aš norėjau paklausti tiek, jau čia prakalbom apie autoritetus ir visą kitą. Jum pačiam 35, bet, pavyzdžiui, vat šis, nu, praėjęs lygos sezonas parodė, kad, na, mūsų veteranai išgyvena renesansą. Ir pats buvo tikrai pastebimas, ir Linas Pilibaitis buvo išties puikiai formui, Saulius Mikoliūnas. Kaip jūs pats įsivaizduojat, kiek dar galėtumėt, pavyzdžiui, žaisti aukštame lygyje, kaip pats šiuo metu jaučiatės, kaip kūnas reflektuoja, tarkim, po rungtynių, ar sunku atsistatyti, ar vis dar tas pats? Aišku, jau kūnas ne kaip aš pas aštuonių lygynį kokį, aišku, reikia jį šiek tiek prižiūrėti ir paruošti, tai stengiasi kažkokius prie sezoną neužleisti, stengiasi pabėgioti, nes nežinot, jaunimas, tai jie ten veržlus, kitą kartą jau tam tikras pozicijas, žinai, kad galbūt nereikia ten bėgti, pasitausot, žinai, kada ir kaip, tai tokius. Ir aišku, šiais laikais visos atstatomosios priemonės yra, tai ir vitaminizacija, ir po varžybų baseinai, spa, masažai, tai tas tikrai prideda. O kalbant apie poziciją, tai praėjusiais metais žaidėt ir dešinio krašto gynėjo, gal 5 rungtynės, gal kažkiek mažiau. Daugiau netgi, tai ir tas, kaip, ar galėtumėte ten nuolatos į karjeros pabaigą žaisti, nes tokių atvejų buvo nemažai ir visgi dar labiau norite žaisti priekyje? Aišku, žaisiu ten, kur pastatys treneris, bet praeitais metais žaidžiau gynėjų, tai ne savo noru, nes mūsų kraštinis gynėjas patyrė traumą ir teko man. Tomas paklausė, ar galiu svarbiausia žaisti. Aišku, ne viskas gavosi galbūt, bet stengiasi atiduoti komandai 100%. Galbūt kažkas pavyksta, kažkas ne, bet aukojasi dėl to. Robertai, per visą savo karjerą vis tiek matėt labai daug to lietuviško futbolo, tiek A lygoj, tiek pirmoj. Ar, pavyzdžiui, pas jūs būdavo va, toks momentas, kai žaidžiat prieš komandą ir pamatot, kad, pavyzdžiui, gynėjas tą dieną bus, arba varžovas bus ten, tarkim, X žaidėjas kažkuris, arba žaidėjai, kur suprasdavot, kad, nu va, bus ir kortelių, bus ir žodžių, ir pasistumdymų. Ar turėjote vadinamą rivalry su kažkuom, kur galbūt net ir draugiška? Jo, būdavo, iš tikrųjų pasižiūriu vis tiek, kas žais, ar ten žinai tam tikrą žaidėją, kuris galbūt labiau reaguoja į provokacijas, galbūt dar kažkas, tai kitą bandai galbūt užnekinti arba dar kažkaip tai jį paveikti. Iš tikrųjų, tas tarkim pas mane yra. Bet, pavyzdžiui, turit šiaip tokį patį, nežinau, kuris galbūt ir pavardę, tarkim, išskirtinę, nes, pavyzdžiui, žiūrint tenais, nežinau, europinėme krepšinė, tai mes, tarkim, žinome tenais, nežinau, tarkim, Messi, Ramosas ar ne, ir panašiai, kur jie žino, kad bus tikrai ir žodžių karai, ir veiksmai. Pas jūs buvo kažkas, va, tarkim, X žaidėjas, va, tarkim, pavardė, su kurio būdavo smagu pasikapot, vadinkim. Tarkim, kai žaidžiau Kruoju, tai būdavo tasai su Švirliuga. Tai visuomet mes ten vienas kitą daužydavom, sako, ten pičku, tas
Jisai savo kalbą keikėsi, savo kalbą keikėsi ir ten. Bet galiausiai po varžybų ateina vienas kitam draugiškai ranką paspaudžiam. Ir kai sako, kai aš pasirašiau kontraktą su Sūduva, jisai pirmoji treniruotėje prie, sako, aš tave labai gerai atsimenu. Sako, dabar bus su kuo man treniruotis pasivaržyti. Nice. Tai va, galbūt su Širliu, vienintelį pavardę. O vartuose lygoje teko stoti tik tą vieną kartą atstovaujant Kruoją, ar buvo dar daugiau kažkokių tokių atvejų? Ne. Tas buvo vienas ir pirmas ir vienintelis kartas. Atsimenu, tada Matosas gavo kortelę, pas mumis išnaudoti visi keitimai. Čia Būrinas kviečia Beniušį, ką statome vartus, o jau vartuose Vežiavičius pirštinės susitikė. Jau viskas, jau stovi, jau yra vartininkas. Tai aš dabar savo vartininkams sakau visuomet, sakau, pas mane yra 15 sausų minučių A lygui. Tai va, įvykitės. O dar gal taip irgi nusikėlus į Kruoją, gal taip truputėlį pakalbėt apie tą patį miestelį. Aš kaip suprantu, kiek futbolininkų gyveno būtent ten? Ar jūs pats gyvenote kur? Ar Šiauliuose, ar ten? Aš gyvenau Šiauliuose ir mes važinėdavom į Šiaulių du ekipažai pas mumis. Taip, berods, taip sukosi tarp 8-6 žaidėjų iš Šiaulių. O tenai Pakruoje gyveno Kauno brigada, kaip sakant, tai Matuzas, Beniušis, Mačiulis, legionieriai ir atrodo viskas. Nu tai tam vadinamam barakė gyvendavo apie 15 žaidėjų. O gal kokį... Kitko čia Būrinas dar vienais ten kažkiek tam tikrą laiką gyveno. Tai ten buvo tvarka. Tai aš atsimenu, ten buvo iš to barako nuotraukos, ten toks stalo teniso stalas ar kas. Tai stalo ten teniso stalas, žaidimų konsolė, tai ten hebra prisigalvoti. Žinot, miestelis nedidelis, ten nėra ką veikti apart treniruočių. Tai kas vis kažkokių pramogų susigalvoja. Tai kortom ten plaka hebra iš užduočių, tai dar ten kažkokių. Na ir dar vat, kaip tik prisiminiau, ar pamenate gal savo karjeroje kažkokį tokį įdomesnį šventimą, kai berods Beniušis įmušė ir visi bėgo per tą takelį. Per takelį. Tas takelis, įsivaizduokite, ir vyksta treniruotė ir pareina moteris su, nežinau, lietuviškai bidonais, nu, nešina. Jinai tenai turbūt 20 metų tuo keliuku eina ir jai pofika tenai, nu, treniruotė vyksta. Priejo ten antras treneris, sako, žinokit, negalima čia nai. Sako, ką jis man aiškinės, sako, 20 metų einu šito keliuku, kaip negalima. Tai, bet kažkaip išgyvendinam, pasukom ją aplinkui, padarėm kelią ir kažkada nėrių, sako, aš sako, prasibėgsiu šito keliuku įmušęs įvartį. Ir kai Mačiulis įmušė, visi iš paskos ir ristelė bėgo. Tai man atrodo, ten taip vienu metu bėgo, kad net iš to takelio rūko dulkės, nes ten lietaus nebuvo, tai kaip bizonai kokie ten prasidėjo. Jo, aikštė būdavo kieta ir ne visada palaistydavo, tai ten jo, dulkėdavo. Na ir dar kalbant po Kruojos, vis tiek iškovotas vicečempiono titulas, bet persikėlėt į Stumbrą būtent, kodėl būtent ten? Į Atlantą persikėliau po Kruojas. Nes jau tada, jau į galą sezono prezidentas pasakė, kad neaišku, bus kokia finansinė padėtis. Ir aš, ir treneris pasakė, kad greičiausiai nebeliks, tad supratau, kad nu, reikia kažką keisti. Ir atsirado. Ir tada prieš sezoną vėl grįžau čia į Klaipėdą, rinkomės čia treniruotis, kas žmonės be kontrakto, arba tai palaikyti formą ir Sarsanija pasiūlė, sako, ar nenori likti. Tai taip ir atsidūrėjau Atlantą. Tai aš kaip suprantu, ir būtent tas laikotarpis, gal prie kitos temos pereisim, kad tai pamilote jūrą, kad taip į statybas pasinėrėte, ar iš anksto buvo taip kažkoks toks pomėgis kažką daryti, ar būtent kai pradėjotės rengti savo būstą, mokytis tų vat, visų dalykų? Čia, kur tarkim name, tai aš nieko nedariau, nes aš dar nemokėjau nieko, o dabar, va, kur su tom statybom, tai turim būtą čia dar atskirą ir reikėjo
paruošti ant nuomos. Tai, tai kadangi švogeris jisai ten visų galų meistras, aš toksai padėjėjęs, tai, tai ir man tas patinka, aš ten turėdavau laisvo laiko jam padėti, tai man nesunku. Tai kažkiek tai ir pramokau kažko, tai, tai, tai tiek. O jūra jo, jūra taip, taip ir patiko, kai Atlantė pradėjom žaisti, nu, abudu su žmona sakėm, kad greičiausiai čia mes ir pasiliksim. Nu gal čia taip šito labai nenonsuosiu, bet vis tiek gal karjera jau į galą eina, vien jau gal nieks nepyks labai, bet turbūt tą apmaudžiausią karjeros traumą ir patyrėt būtent, kai statybomis užsiėmėt, ar, ar buvo kažkokių kitokių linksmesnių dar nutikimų. Ne, nu čia jo, ta trauma tokia, tiesiog, nu ten nebuvo tokios statybos, lipau pakeisti tą lemputę halogeninę tokią ten prie, prie namo fasado ir, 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 ir nuo tų pastolių nukritau ir, ir, ir supratau iš karto, kad nu, kažkas, kažkas jau negerai. Tai paskambinau nėrį mūsų daktarui, sakau, žinok, rankos nelabai galiu pakelti. Tai sako, pasižiūrėk čia, paspaus, čia dar sako, sakau, tu nejuokau, kas sakau, rankos negaliu pakelti, jisai čia paspaus, aš pasakysiu, ne, ne, sakau, aš važiuoju tada. Ir peršvietė, ir, ir raktikaulis išnyro su visais raišiais tenai nusitraukė. Tai, tai jo, bet tada iš tikrųjų aš ganėtinai greitai atlikau tą reabilitaciją ir dar suspėjau į Europą ir Europai lošiau. Tai kas nors džiugina. Tvarko, čia kolega biškiai pradėjo spausti, aš dar turėjau klausimą, jūs minėjot, kad žaisdavot, pavyzdžiui, pakruojį kortom ir užduotim iš jų. Aš spėjau, kad čia yra toksai tradicinis futbolininkų žaidimas, nes reikia kažkom tą laiką užpildyti. Kokia keiščiausia arba įdomiausia užduotis, kurią pats arba sugalvojat kitam daryti arba pats daryt? Aš žinokit, ten pas mumis tai būdavo Benas, jisai ten ko tik neprigalvodavo, tai jeigu važiuoji varžybų, nu, į priekį niekad nežaisdavom, nes treneris neleidžia, o atgal, jeigu teigiamas rezultatas leisdavo komfortom, nes žinom, emocijas dar ten visokias galėtis. Tai kas praloždavo, tai ten Benas ko neprisigalvodavo, tai aplink autobusą bėg ir, ir stauk vilku, ar ten paėmęs, paėmęs tą tokį didelį vandens, ten buvo, ar barbatą laikomą, ir nueik pas trenerį kažko paklaus, nu ten, čia jau Beno buvo sfera, jis ten turėdavo turbūt susirašęs, sugalvodavo, nes kai pakruoja, daug, daug veiksmo neturėdavo, jis turbūt, aš galvoju, rašydavosi kažkur, tai ir paskui mums patydavo užduotis. Dar norėčiau prisiminti, na, neprisiminti, bet grįžti, galbūt Atlantų laikus, pas amžinatilsį Sarsanijos laikus. Koks buvo jūsų santykis su Sarsanija, turint omeny, kad tai visų pirma yra legendinis agentas, ar ne, ir tuo pačiu tikrai geras treneris, kai, koks jisai išliks jūsų akise? Aš nežinau, jisai šiltas žmogus, iš tikrųjų, su juo per daug aš nebendraudavau, bet jeigu ir matydavo kažkokias, nu, pas mane ar problemos, ar kas visuomet paklausdavo, kodėl, tarkim, tau nesiseka žaisti, ar kas tavęs legia, galbūt, nu, tai tiek, bet aš per daug tikrai su juo, tarkim, nu, jisai ir nebūdavo, kad toksai su prie kiekvieno prieeitų tenai, paklaustų, pašnekėtų, jisai visuomet išlaikydavo atstumą tarp žaidėjo ir trenerio, tarkim, galbūt jisai pasakydavo savo asistentui, kažkokiam gal tu paklausk, ar dar visuomet, su juo tik tai tokie daugiau būdavo dalykiniai, prieš varžybos, ką tau pasakau, ką reikės daryti ir tiek. Per savo karjerą išties turėjo daug ir trenerių, kurie jūs treniravo. Ar galėtumėte išskirti, tarkim, vieną, kuris paliko didžiausią įspūdį, galbūt prie kurio labiausiai pats tikot, ar ne? Iškart supratot, kad va, aš to ir toj schemai idealiai tinku, galbūt kitas būdavo, kuris labiau motivatorius būdavo. Būdavo va, tokie, kurie dabar va, naktį pažadinę, paklaustume top 3 treneriai dėl skirtingų priežasčių ir ką jūs įvardintumėt? Aš gal išvardinsiu tam tikrais etapais, gerai, nes gerai. Tarkim, vietros laikais, kai mane pradėjo kabinti, tai buvo Tarchanovas rusų, iš tikrųjų geras labai specialistas ir dabar prieš tai Krylė Sovieto, man atrodo, treniruojo. Tai jisai iš tikrųjų paliko gerą įspūdį, nes aš tada buvau 17 metų, jisai manim patikėjo, kad aš galiu žaisti ir duodavo man daug galimybių pasireikšti. Ir prie jo pasirašiau gerą kontraktą, tai jisai iš tikrųjų tokį įspūdį padarė. Paskui sekantis etapas Šiauliai, tai Valdas Ivanauskas,
su kuriuo teko padirbti, iš tikrųjų, nu, žmogus legenda, žmogus didis futbolininkas, tai kuris ne tik mokėdavo motivuoti, bet ir užvest, iš tikrųjų, toks ir įdomias treniruotės paliko didelį įspūdį. Ir čia Būrinas. O dar kalbant, vis tiek paminėjote strategus, o apie tos talentus, kalbant jaunesnių žaidėjus, tai turbūt tokio kaip Paniukovas, jauno žaidėjo kaip Atlantė, su kuriuo ten irgi gal kažkiek ir palaikote ryšį, neteko tokio talentingo jaunuolio sutikti? Na žinot, atrodo, buvo kiekvienų laikotarpių tam tikri talentingi žaidėjai, bet jie kažkur prapuldavo ir nieks ten neusikabindavo. Paniukovas, kaip matot, toliau jisai šovė į viršų, kadangi jam padėjo Konstantinas Sarsanija, tai jam galbūt dabar ir lengviau, kaip jūs sakot, va, talentas, bet jis iš nu, geras žaidėjas tikrai, bet nepasakyčiau, kad labai didis talentas, tarkim, Paniukovo. Nebejoju tikrai, futbolistas geras, greitas, techniškas. Per savo karjerą matėte iš tikrųjų daug tų ir talentų, ir pats buvot tarp tų vadinamųjų Rising Stars. Šitą, tai ir dabar dar vis talentingas. Jūs amžinai išliksite talentingas, čia be jokios abejonės, galbūt ne tą sąvoką parinkau, galbūt perspektyvius, ar ne? Ir tarkim dabar jau žiūrėdamas vat, iš dabartinio Roberto Vėžiavičiaus akių, jeigu ateitų pas jūs jaunas Vėžiavičius arba jaunas šiaip futbolininkas, degančio mokėjim, su kažkokiu va, tokiu talentu viduj, ką jūs jam visų pirma pasakytumėt, ką rekomenduotumėt, kaip elgtis ir ko klausyt? Pradžiai didelis darbas ir noras. Nes jeigu daug dirbsi ir tikėsi tuo, ką darai ir turėsi savo tikslą, tu galiausiai kažkokiu būdu vis tiek jį pasieksi. Kiti dažniausiai palūšta po tam tikrų atsitikimų, galbūt nenusisekusių varžybų ar dar kažkoks atsitikimas įvyksta ir nuleidžia rankas ir nebetikė tuo galbūt ką daro. Tai aš palinkėčiau tuo, kad nenuleistų rankų, kad jisai tikėtų tuo, ką daro, o galiausiai rezultatas ateis. Vėliau ar anksčiau vis galbūt kitokio pavidalo ar būt tokio, kokio jisai nori. Tai toks būtų mano jam patarimas. O kalbant apie pačio karjerą, ar apie šiuos metus kalbant, ar daug diskusijų su žmona buvo, ar žaisti, ar nežaisti, ar, nu, ta prasme, apie šiuos metus? Tiesą pasakė, žmona nelabai kišasi mano tuos reikalus. Jinai paklausė, kaip tu jauties, kaip tu, tai, tu traumų neturėjau, aš noriu žaisti ir matau, kad dar nenusileidžiu tiem jaunesniem žaidėjom, galbūt ir jiem dar galiu kažką tai duot, tai daug ir nekilo to tokiu, ar žaisiu, ar nežaisiu, nes jau po sezoną iš karto buvom apšnekėję su klubo žmonėmis, kad gal kad kitais metais greičiausiai liksiu pas juos. O dabar vis tiek taip, gal per daug čia neužbėkime įvykiams už akių, bet praeitais metais likote ketvirtoje vietoje, tikrai apmaudžiai nepatekote į Europos varžybas. Ką planuojate būtent šiemet? Ar dar taip nesinori taip afišuotis kovai dėl vietų Europoje, ar dar taip truputėlį dar žiūrite, kaip kitos komandos pasipinė? Ne, tai kaip žinot, visi prieš čempionatą jau įsidalina ten vietos. Mes kovosim dėl pirmos, mes ten į prizininkus. Mes galbūt nesakysim tų skambių žodžių, ar ten patys žinom, ką galim, ko norim ir stengsimės tai įvykdyti. Žinom, kad šiemet čempionatas plečiasi iki 10 komandų, tai bus daugiau rungtynių, bus daugiau, galima sakyti, lygiaverčių tokių komandų, su kuriam bus galima pakovoti. Nes, nu, žinom, galima sakyti, kad yra tais tokiais ešalonais, tarkim, Sūduva Žalgiris šiek tiek aukščiau, o likusios, nu, į kitą dalį nueina komandos. Nu, dabar dar Kauno Žalgiris dasidėjo. Tai, manau, tiek ir žiūrovam bus įdomiau, kai daugiau komandų varžysis, įsiplėstas regionas, kur bus matomas ta lyga, tai aš matau, visiems prisidės tas, o vietas, kai sakant, skaičiuosim tuos viščiukus rūdienį. Robertai, man dar, pavyzdžiui, būtų įdomus tas momentas. Vis tiek, pats, nu, neįmanoma visą gyvenimą būti vienam sporte, susikoncentruoti grinai į vieną sporto šaką.
Jūs, pavyzdžiui, turit kažkokių kitų sporto šakų, kurias, pavyzdžiui, aktyviai stebit, mylit, gal pats pasižaist? Kai žaidžiau Izraelyje, tai užkabino šitie jėgos aitvarai, bet lyg šiol dar nebandžiau. tai yra va tokas, mane traukia šiek tiek tos ekstremalės, tarkim, jėgos aitvarai, snowboardas, tai aš šiek tiek atidedu šitas dvi jau po karjeros, nes traumų tikimybė ir taip toliau. O nežinau, sportas, mėgstu ir tą krepšinį pamėtyt, bet daugiau gal neįvardinčiau to, kai sportas, bet daugiau kaip pomėgis, tai žvejyba. Taip, žvejyba, bet nu ne ta žvejyba, kur ten išvažiuoji be meškerių. Ai, aš apie tą kaip tik pagalvojau, nes aš taip ir žvejuoju. Ne, man dažniausiai patinka, aš vienas išvažiuoju. O, pasaka. Pasiemu žvejo kėdę su plūdiniam dviem meškerėm, išvažiuoju, man nebūtina kažką pagauti, bet tiesiog pasibūt su savim, su savo mintim pasidėliot, labai geras relaksacinis toksai. O yra kažkokių gal minčių bandyti taip, kaip čia tokio aukštesnio kalibro žuvis pagaudyti, ten pavyzdžiui, išvykti į Norvegiją, tarkim, ten? Tai jau, kaip jau ir suplanuota, iš tikrųjų, po sezono važiuosim į Norvegiją gaudyti rimtesnių žuvų. Ir plus, čia prie namo turiu kaimyną žvėją, čia jisai turi Klaipėdoje atsidarę žvėjų parduotuvės, tai reikia prie jo man trintis, kad išmokėtų visus žvejybos subtilybės visas. Dar realiai jaunystėj lankėt šokius. Ką jūs lankėt? Kas ten buvo per šokiai? Savo noru, ne savo noru? Plačiau papasakot, jeigu nesu. Nu, tai kaip žinot, kai mokykloj ten berods aš antroji klasėje vaikšto tam tikri mokytojai ir kviečia į būrelius. Tai atėjo ir ten, kadangi tas kiek aš ten man pirmokas ar antrokas buvau, ten paklausiu, sakau, mamą, ar galiu eiti ten į tos šokius. Aš ten nežinau, kokie šokiai. Na, į tos šokius žiūriu, kad tenai tautiniai, nu, liaudiška muzika. Damn, galvoju, nu, čia kažkas ne į tą gal sferą aš norėjau. Nu, bet šoku, tas metai praėjo, tada atsirado dar futbolas. Ir jau sakau, mama, ne, jau čia jau viskas, bet kadangi ten, kai jau minėjau, kad buvau to ansamblio vedantį porą, tai ten auklėtojos ir važiuodavo į namus, dar tegu pabūna, dar pašoko, ne, sakau, jau viskas, ryšam šitą reikalą, visu, sakiau, jeigu būtų dar promoginiai, tai gal dar. Dar bandė agentaut auklėtoje. O žiūrėkit, o pavyzdžiui dabar, vat jūs, nežinau, jaučia dar ritmą, galėtumėt, pavyzdžiui, kažką va dabar va, sušokt, va taip, taip, nes, pavyzdžiui, aš nemoku šokt, nu, iš žodžio visiškai nemoku, nulis. Pas jūs yra kažkas tokio dar likę? Žinot, kai sako, kai paragauji ten tų velnio lašų, tai ten visi šokėjai pasidaro. Nu, tai aš kažkiek ir toks, man atrodo, kad aš pusę velnio šoku, bet kiti turbūt žiūrinti šalies gal sakytų, gal jis tegu nešoka. Nu, čia kiekvienam savo, žinot, šokėjas. Aš tai. Ne, jau Andro čia jau jo sfera, jau jisai tą su savo vandamkę viską paimdavo. Ten Miami buvo, nu, Marijampoliai. Miami. Baras toks vienas, tai jisai ten turėdavo savo programą visame. Tai aišku, ne sezono metu, aišku. Taip, ne sezono. Žiūrėkit, Robertai, kažkur, kažkada skaičiau, kažkas pasakojo, kad užsiimdavot kriptovaliutom. Dar užsiimat? Jo. Klausykit, galit man paaiškinti? Vakar eterio nusipirkau. Jeigu ką nors jums sako. Žiūrėkit, aš esu visiškas nubas. Kas yra, tarkim, kriptovaliutos ir kaip veikia tie dalykai? O, čia iš tikrųjų daug pasako. Tai iš tikrųjų, jeigu labai siaurai. Labai siaurai. Kompiuteris atlikinėja tam tikrus algoritmus. Ir kuo galingesnis kompiuteris, tuo daugiau iškasa tam tikros valiutos. Mhm. Bet kadangi čia dabar, kaip žinot, visas vėl suintensyvėjo tą kriptovaliutom, visi nori pirkti, visi nori iššokti tą traukinį, tai
kasimas tasai jau nebelabai kas susijama, tiesiog daugiau kas perka ir holdina, arba tu pasiemi ilgesniam laikui ir lauki, kol išaus tam tikrą valiutą, nes tų valiutų iš visokiausių, pradedant bitcoinsas, eteris, dešas, ko nori ir kas galvoji, kad išaus, į tą investuoji ir lauki. Kiek laiko užsiimat, pavyzdžiui, kriptovaliutom? Skaičiavot? Nuo Suduvos laikų. Nuo Suduvos laikų. Pavyzdžiui, buvo ta istorija visiems puikiai žinoma, kad kadaise 50 centas pasirodė vienam vakarėlį ir jam atsiskaitė tuo metu bitcoinais. Davė berods 4 bitcoinus jam tuo metu ar kažkas tokio. Ir vieną dieną ten šovė bitcoinais nerealių visai aukštumų. Pas jūs, pavyzdžiui, buvo kažkada toks momentas galbūt gyvenime, kad atsidaro ten, nežinau, kriptovaliutų statistika ar kaip ten vadinasi, ir matot, wow, va čia suma, čia mano suma, buvo toks momentas? Buvo, tai aišku, visuomet galvoju, blemba, va čia va galėjai iššokti, va čia va būtum nusipirkęs, va dabar jau būtų. Bet tai čia žino, čia vienetai, kurie iššoka, kurie nusiperka, o dabar tai toks daugiau for fun, žinot. Nusiperki, paholdini, palaikai, nusiperki kitų kriptovaliutų, tai tiesiog toks pasižaidimas galbūt. O jeigu nepaslaptis, kokia didžiausia galbūt suma turėjo, tarkim, kriptovaliutom sudėjus, kurie buvo tu siauginęs? Buvo kažkoks toks skaičius, kur galvojot, wow, čia yra mano pinigai tai dienai? Gal nenorėčiau aš tai... Bet tai yra, tarkim, 5-ženkliai skaičiai? Ne. Mažesnė. Aš ne tiek turtingas. Ne, tai iš tikrųjų, jeigu tu gaudaisi ir nori ir sėki, tai galima už to ir kažką uždirbti. Supratau, reikės pasidomėti, reikės į kokį galą užsirašyti. Tai va, dabar eteris kaip tik nukritęs, tai dar bandykit. Va dabar po podcast'o... pasijungsiu. Aišku, jeigu būtumėt pirkę prieš gruodį, kai buvo 500 berods, dar mažiau buvo. Dabar jau virš 1000, tai va, būtumėt pasikėlę biškį. Nu. Į šuniukus? Aš pats nestatydavau tose įstaigose, bet mano bičiuliai būdavo entuziastai. Tai būdavo labai jokinga stebėt, kaip saugiai vyrai žiūri, kuri šuo greičiau atbėgs. Tarp kitko ir aš buvau. Kai jau vietra subirėjo, atsimenu, buvau paskutinius pinigus nuėjęs ant šuniukų uždėt. Čia rimtai? O dieve. Bet, nu jo, turbūt reikia perėti tą kelią, kad suprastum, kad taip daryti nebereikia. Pragyvenimui. Vis tiek jau taip užėjo klausimas apie tuos tokius finansus. Neseniai davėte interviu ir sakėte, kad nusipirkote vieną mašiną, pirkote brangiai, pardavėte pigiai. Ar dar nekyla nostalgija būtent susigražinti tą savo BMW? Ne, žinot, na, aišku, čia turbūt, aš manau, kad visiems tiem jaunesniem kažkaip tai tarpe norisi tų tokių galingesnių mašinų, ten BMW, dar galbūt Mersas koks. Ir aš turbūt buvau neišimtis, jeigu priėmiau tokį sprendimą nusipirkti BMW. O dabar jau ne, dabar man biški kitokie prioritetai ir man dabar gerai, aš su Kia važinėjau, labai patenkintas, galvoju dabar gal Škodą imt, va tokios aš paprastesnės dabar mašinos vaikšto. Nu ir gal taip turbūt pabaigai kalbėjome apie bangos tą sezoną, iš tikrųjų apkalbėjome labai daug dalykų. Tai gal vėlgi dar truputėlį sugrįžkime į ateitį, į šį sezoną ir galbūt šiaip pasakykite, kokie būtų turbūt jūsų asmeniniai šio sezono lūkesčiai, ko vat galbūt ką norėtumėte padaryti per šiuos metus futbolo aikštį, kad sužaidęs paskutinės rungtynes būtumėt patenkintas.
Na, aišku, pradžiai palinkėčiau dar nesusirgti šitą bacilą, kur čia visus kamuoja ir visą pasaulį kausto, ir kad ateinantis čempionatas praeitų sklandžiai be trukdžių. O savo palinkėsiu sveikatos, be traumų, komandai gero sezono, kad būtų užimta vieta ne žemesnė negu praeitais metais. Tai tokie būtų palinkėjimai. Robertai, dar klausimas. Vis tiek per savo karjerą daug trofėjų. Daug trofėjų, daug įsimintinų pergalių, daug skaudžių pralaimėjimų. Jeigu dabar reikėtų išskirti realiai, tarkim, pačias didžiausias arba pačią didžiausią pergalę, galbūt klubui, galbūt jums, ir patys skaudžiausią pralaimėjimą, kas tai būtų per rungtynės ir per akistatos? Na, turbūt visi įsimintini būtų laimėjimai, tai Europos lygoje su Sūduva, nes nu, iš tikrųjų tuos 3 metus darėm žygdarbius, kaip čia kažkas buvo įsireiškę. Ir jau būdavom anksčiau laiko nurašomi, kai sužinodavom savo varžovus, bet įrodinavom, kad tai buvo ne tiesa, kas sakoma. O skaudžiausias, dabar reikėtų pagalvoti, kas čia būtų skaudžiausias. Tiesiog gal buvo iki to laiko, aš 3 kartus buvau daėjęs iki Lietuvos taurės finalo. Taip. Ir visus 3 kartus pralošiau juos. Ir galiausiai susūduvo paskutiniais metais įvyko tasai, kad tapau taurės nugalėtoje. Aišku, ne taip, kaip norėjau juo tap, ne ant suolo būdamas, bet tai va tokie galbūt, va čia va buvo galbūt šiek tiek skaudžiausia, kad tu tampi čempionu to taurės ir neprisidedi kažkaip tai svariai prie to laimėjimo. Na, bet karma sugrįžo. Užtat pirmus 3 kartus prisidėjot viską, kuom galėjot. Tai aš ir sakau, vežas išėjo ir Sūduva subyrėjo. Čia žinutė Marijampolei. Šitą gal iškirpkit. Tvarko yra, Robertai. Ką, ačiū labai už pokalbį. Nuo širdžiai buvo labai labai įdomu. Asmeniškai jums palinkėsiu, kad sektumėt Ibrahimovičiaus pėdom ir su kiekvienais metais muštumėt vis daugiau, būtumėt solidesnis, aštresnis, gražesnis. Ir didžiausios sėkmės jums ir Gargždams, linkėjimų visiems, visam miesteliui. Ačiū jums, kad dar sugalvojat pagalbinti mane. Iš tikrųjų buvo malonu ir fainai praleistas laikas su jumis buvo. Tikiuosi, kad ne paskutinį kartą kalbamės, Robertai. Na, aš ir tikiuosi, kad neužmiršit. Buvo labai smagu, ačiū dar sėkį. Gerai, viso, kiprytė, iki. Iki, gerų rungtynių rytoj. Viso. Gerą penktadienį. Čiau.